Sveiki, sveiki. Šiandien esame prie mano mėgstamiausio Kauno akcento. Šis prie mečetės įrengtas batutas yra išmargintas ryškiaspalviais motyvais. O man jis patinka tuo, kad jį galima ne tik pasižiūrėti, bet ir pašokinėti, o pašokinėjus ir prisėsti. Tačiau mūsų laida kaip tik ir bus apie Kauno akcentus. Tai meno kūrinius, kurie yra smagus, dailus ir puošia miestą, tad nieko nelaukiam ir eina pasižiūrėti kitų miesto puošmenų. Žiūrėkit, koks puikus ir praktiškas dar vienas Kauno akcentas. Prabangus tarpukario modernizmo būstas Kauno gesvininkams. O čia žvejys, žvejojantis jūsų žvilgsnius. Kartais tikrai verta pakelti akis į viršų. Vilniaus gatvės požeminė perėja irgi yra Kauno akcentų. O čia medituoja ir ramybę kauniečiams siunčia Zentriušis. Esame Mapų gatvėje, kur stovi vienam žymiausių žydų rašytojui, Kaune gimusiam ir kūrusiam, Abraomui Mapu skirta skulptūra. O štai čia palaimintojo Jurgio Matulaičio batai. Sakoma, kad jis nors ir dievo žmogus visgi buvo tikras stileiva. Pasak legendos, kas įkiškoja į šį batą, ta visus metus lydės sėkmė. Pabandom. Sveria lygiai toną. Ar išdrįstumėt pabandyti? O čia konkorežinžmogis, mitinis Kauno veikėjas, paslaptinga Santakos parko būtybė. Aš irgi panašiai jaučiuosi, kai grįžtų namo po festivalio. O dabar aplankykime vieną populiariausių Kauno akcentų. O čia Senbernarė bitė, protingiausias Kauno, o turbūt ir visos Lietuvos šuo. Kažkada iš šį turgų ji pati užsukdavo apsiprekinti. Šioje laidoje matėte tik dalį Kauno akcentų. O per tuos kelerius metus, kuomet vyksta programa, miestą papuošė daugybę meno kūrinių. Apie juos plačiau skaitykite štai čia. O apie augantį Kauną čia. Ačiū ir iki kitos savaitės. Iki!